Pasiklausykite Šventosios Evangelijos pagal Matą. Jėzus kalbėjo: Kai ateis žmogaus sūnus savo šlovėje ir kartu su juo visi angelai, tada jis atsisės savo garbės soste. Jo akivaizdoje bus surinkti visų tautų žmonės ir jis perskirs juos, kaip piemuo atskiria avis nuo ožių. Avis jis pastatys dešinėje, ožius kairėje. Ir tars karalius stovintiems dešinėje: Ateikite mano tėvo palaimintieji, paveldėkite nuo pasaulio sukūrimo jums paruoštą karalystę. Nes aš buvau išalkęs ir jūs mane pavalgydinote. Buvau ištroškęs ir mane pagirdėte. Buvau keleivis ir mane priglaudėte. Buvau nuogas, mane aprengėte. Ligonis, mane aplankėte, kalinys, atėjote pas mane. Tuomet teisėjai klaus: Viešpatie, kadagi mes tave matėme alkaną ir pavalgydinome, trokštantį ir pagirdėme? Kadagi mes matėme tave keliaujantį ir priglaudėme, ar nuogą ir aprengėme? Kadagi matėme tave sergantį ar kalinį ir aplankėme? Ir atsakys jiems karalius: Iš tiesų sakau jums, kiek kartų tai padarėte vienam iš mažiausių mano brolių, man padarėte. Paskui jis prabils į stovinčius kairėje: Eikite šalin nuo manęs, prakeiktieji, į amžiną ugnį, kuri prirengta velniui ir jo angelams. Nes aš buvau išalkęs ir jūs manęs nepavalgydinote. Buvau ištroškęs ir manęs nepagirdėte. Buvau keleivis ir manęs nepriglaudėte, nuogas neaprengėte, ligonės ir kalinys ir jūs manęs neaplankėte. Tuomet jie atsakys: Viešpatie, kadagi mes tave matėme alkaną ar ištroškusį, ar keleivį, ar nuogą, ar ligonį, ar kalinį ir tau nepatarnavome? Tuomet jis pasakys jiems: Iš tiesų sakau jums, kiek kartų tai nepadarėte vienam iš šitų mažiausiųjų, nei man nepadarėte. Ir eis šitie į amžiną į kentėjimą, o teisieji į amžiną į gyvenimą. Girdėjote Viešpaties žodį. Ten, kur laisvė, turi būti ir atsakomybė. Neužtenka tik ginti ir girtis laisvę. Reikia, kad būtų ginama ir išsireikalauta atsakomybė. Yra dvi to paties medalio pusės. Ir kalbant apie vieną, būtina anksčiau ar vėliau kalbėti ir apie kitą. Mūsų viešpats Jėzus Kristus šios dienos Evangelijoje be jokių užuolankų ir išsisukinėjimų primena paskutinio teismo ir didžiosios atsakomybės pareikalavimo tema. Kai žmogaus sūnus ateis savo šlovėje ir atsisės savo garbės soste, jo akivaizdoje bus surinkti visų tautų ir visų laikų žmonės. Ir jis perskirs juos į dvi dalis, be jokio centro, be dar vienos alternatyvos, be neutralios padėties, tiesiog. Arba tu būsi kairėje, arba dešinėje. Nebūti šitame teisme ir perskirime neįmanoma. Atkreipkite dėmesį, kad į šį teismą žmonės nesusirinks patys, o bus surinkti. Tai yra norim ar nenorim, tame žmogaus sūnaus šlovės ir garbės teisme dalyvausime visi, nepriklausomai nuo mūsų pačių norų ir pasirinkimų. Juk ir į šitą gyvenimą buvom pakviesti kito valia, o ne vien savo norų ar pasirinkimų. Taip, kad žemiškojo gyvenimo pradžia ir tuo labiau jo amžinoji baigtis kalba apie kito valios ir noro egzistavimą bei pasireiškimą.
Dar vienas momentas paryškinantis Dievo kaip kito valią ir viršenybę yra kairė ar dešinė pusė. Kol gyvename žemėje ir naudojamės, kad ir ribota, bet žmogiška laisvė, labai dažnai esame gundomi patys spręsti, kas yra mūsų dešinėje, o kas kairėje. Žmogaus sūnaus, Dievo sūnaus teisme, jis ir niekas kitas spręs, kas yra jo, o ne mūsų, dešinėje ar kairėje. Dešinėje Tėvo palaiminti amžinos Dievo meilės karalystės paveldėtojai, o kairėje prakeiktieji, einantis į amžiną sunaikinimo ugnį, kuri priruošta velniui ir jo angelams. O teismo kriterijus, pagal kurį bus ir yra sprendžiamas mūsų visų ir kiekvieno amžinasis likimas, yra vienas vienintelis – artimo meilė. Ką padarėme ar nepadarėme vienam iš mažiausių brolių sesių, tą padarėme ar nepadarėme su mažiausiu iš mūsų susitapadinančiu Dievu ir Dievui. Ne daugybė įstatymų, ne įvairios pateisinimų ir pasiteisinimų situacijos, o mūsų elgesys kito žmogaus atžvilgiu. Ne ką aš turiu ar neturiu, ne ką aš pasiekiau šiame gyvenime ar nepasiekiau, ne kokius planus ar svajones realizavau ar nerealizavau, ne kiek aš visko patyriau, pamačiau, paragavau, išmėginau, bet kaip aš kasdienio gyvenimo tėkmėje elgiausi su konkrečiais mano žemiško gyvenimo kelionėje sutiktais žmonėmis. Ir ne šiaip žmonėmis, ir ne visokiais žmonėmis, o mažiausiais, silpniausiais, pažeidžiamiausiais, pagalbos ir atjautos reikalingais žmonėmis. Ne tik savo šeimos, giminės nariais, vaikais, tėvais, seneliais, broliais ir seserėmis, tetomis ir dėdėmis, pusbroliais ir pusseserėmis, bet visai žmonėmis, kurie yra žmogumi tapusio Dievo, o dabar pasirodo ir paskutinio teismo vienintelio ir nepakeičiamo teisėjo Jėzaus Kristaus broliai ir seserys. Tai, kas man gali atrodyti nesava, nesavi, Dievo yra sava savi, nes jis yra visų gyvųjų ir mirusiųjų visos kūrinijos viešpats ir karalius. Broliai seserys, gavėnė ir šios dienos evangelija puiki proga ir metas dar kartą iki šio paskutinio ir lemimo teismo pasiruošti išpildyti karaliaus valią – mylėti artimą. Mylėti ne tik žodžiais, mintimis, jausmais ir troškimais, bet ir darbais. Nes kol gyvename šiame kūne, mūsų pačios gražiausios mintis, linkėjimai ir troškimai turi tapti kūnu – juntamu, apčiuopiamu ir kitų patiriamu dalyku. Laisvė pasirinkti turi dvi medalio puses – pasirinkimą ir atsakomybę. Tai žinodami, rinkimės ir savo gyvenimus gyvenkime atsakingai. O stebuklingoji Krekenavos Dievo motina malonių versme – mūsų užtarėja. Padėk mums mylėti vienas kitą, ypač mažiausia ir silpniausia. Melsk už mus nusidėjėlius, dabar ir mūsų mirties ir teismo valanda. Amen.